Sveiki video blogo pagal Jurgį žiūrovai. Nu ką, pirmadienis. Tėvadienis. Varom su vaikais į mokyklą. Tai pirmą Dovydą. Tada Monika. Bet ne dėl to, kad jam anksčiau reikia ar jai vėliau. Bet dėl to, kad iš tikrųjų labai su kamščiais yra sudėtinga. Tai taip spėjom. Nors Monikai gal ten reikėtų mokyklą net ir anksčiau būti. Nes jinai turi persiauti, persirengti, bet nu, mes pakankamai anksti atvažiuojam visada. Tai tą mums pavyksta padaryti. Ir tada ką? Ir tada į darbus. Nes yra daug darbų, ir kurie mane nepaleidžia net visą savaitgalį. Tai išsileidžiam ir judam. Gerai, Dovydai, iki. Geros dienos, iki. Neskubėk. Pas mus Vilniuje, tai 8 ryto, tai yra labai dideli kamščiai. Tai aš visą laiką naudoju Veizą. Veizas man padeda pasirinkti geresnį maršrutą, nes, pavyzdžiui, į darbą aš galiu nuvažiuoti minimum trim keliais. Tai yra aplinkkelis, tai yra Laisvės prospektas, tai yra Ukmergės keliu. Ko Veizas nežino, tai nežino, kad aš važiuoju su pluginu, tai yra galiu važiuoti A juostą, tai jisai to neįsivertina, tai kartais man aš turiu pasukti galvą, kas iš tikrųjų geriau man. Ar man čia lėkti Ukmergės plentu ir varyti tą A juostą, ar važiuoti Laisvės prospektu, kur to A juosta nėra toks didelis skirtumas kaip Ukmergės. Nes ten, pavyzdžiui, aš važiuoju Ukmergės kalno, tai visi stovi, o aš važiuoju su autobusais. Gerai, jeigu nėra iš viso autobuso, tai labai greitai pravažiuoju. Jeigu yra autobusas, nu, tai biškai pasivelku po vėliau autobusą. Tai iš tikrųjų, tai man tikrai sutaupo krūvą laiko ir kadangi nuvežu vaikus, tai atvažiuoju į darbą praktiškai valandą anksčiau, negu startuoja visas įmonės gyvenimas. Žinot, kad pas mane pirmadienį startuoja nuo vadovų pusryčių, tai yra toksai apsitarimas, upgrade'as, kaip praėjo savaitgalis, kas buvo tą savaitę ir ką reikia padaryti šią savaitę. Toks komandos apjungimas į bendrą tikslą. Tai man labai gerai, kad aš atvažiuoju valandą anksčiau, tai prieš tai dar spėjau susidėlioti su mintim, nes kurį laiką iš tikrųjų dirbu labai daug prie tam tokių didelių projektų, kurie iš tikrųjų nu atrodo kaip nejuda iš vietos. Tai juos tada susirašius ir išsidėliojus į to-do sąrašą, nu kažkaip jautiesi bent jau kažką tai darydamas, nes kito atveju tai gali tiesiog nu, laukti ir nieko nesulaukti. Vienas iš tų, mes pavyzdžiui vis dar neturim tinkamo mum leidimo statyti mūsų ofiso, o ateis čia neuž kalnų žiema ir vėl turėsim purvyną, vairuotojus nepatenkinus ir taip toliau. Tai vat tuos dalykus geriau susirašyti tada į didelius projektus. Šiandien net pagalvojau, kad galbūt reikėtų, kad matytų visas ofisas ar tie, kas ateina pas mane į kabinetą. Tai čia jau aš paskui apie tai dar pradėdamas rašyti pagalvosiu, ar tai yra kur visi gali matyti, ar tai yra kažkokie konfidencialūs projektai. Bet žodžiu, norėčiau, kad jie būtų man kažkur tai prieš akis, kad aš galėčiau fokusuotis būtent į juos ir nekreipti dėmesio į kažkokius pašalinius šiukšliukus, kurie iš tikrųjų išlenda ir bet kuriuo atveju išlys. Iš tikrųjų, šiandien tai net paprašiau Sauliaus Jovaišos prisijungti ir man valandėlę padėti sudėlioti tam tikrus strateginius klausimus. Turim šiek tiek iššūkių, ne šiek tiek gerų iššūkių, turim Baltarusijoje ir ten man reikia išmastyti, kaip toliau elgtis ir kaip toliau dėliotis mano veiksmus, pačią taktiką, nes ten viskas aišku, ten reikia dirbti, nes nors Baltarusijos kryptis man sudaro 70% kaštų ir tik tai 50% pajamų, bet vis tiek aš manau, kad reikia ją daryti, nes čia pasidarytume mes lygiai taip pat kaip servizas, kuris pavyzdžiui nemontuoja ratų, arba servizas, kuris neatsukinėja ratų, ar ne? Nu, tai nebūtų patogu, nes darytumėm tik tai dalį darbų, o kitą dalį darbų reikėtų klientui ieškoti, kur pasidaryti kitur. Tai aš manau, kad mums reikia vis tik tą Baltarusiją, kaip sakant, laikyti, jinai mums yra reikalinga, bet ten tikrai yra iššūkių, tai vat paprašiau net Sauliaus, kad jisai valandėliai online prisijungtų ir išklausytų mano mintis, galbūt užduotų teisingus klausimus, nes jo pagrindinis principas, jisai man užduoda teisingus klausimus, kartais tie klausimai būna nepatogus, į kuriuos aš turiu atsakyti ir kai atsakau, man tam tikri dalykai išsisprendžia. Aš žinau tada veiksmus ar užduotis, kurias reikia paskirstyti, kad pasidarytų. Tai va toks va pirmadienis.
jeigu neturėčiau darbų sąrašo, tai nei pusės tų dalykų nepadaryčiau, nes galva žmogaus negali taip galvoti ir negali viską prisiminti. Gražinamės biškį. Čia bus parkingas, ar čia bus gražesnė? Gražesnė dalis klientų sutikimui, nes klientų vis daugėja, kurie nori susitikti pasikalbėti, tai biškį pasidarysim tokie, kaip sakant, jiem privažiavim. Lėkiu dabar filmuotis, iš tikrųjų neplanuotas darbas, sutiko viena inovatyvi transporto įmonė pasidalinti savo patirtim mūsų laidą Inovacijų DNR. Ir redaktorė paskambino ir paprašė, kad aš būtinai sudalyvaučiau. Pašnekovas tikrai labai svarbi įmonė. Sako, Jurgi, sudalyvauk, nes pastiprinsim mūsų. O gal jie irgi norės kažkur tai prisidėti prie mūsų transporto inovacijų asociacijos ir kitų mūsų projektų. Tai va, tokie reikalai. Važiuoju į Minsko plentas 26A ir galvoju, blem, gal įsivesti į navigatorių, ant kiek žmogaus jau galva nebenori mąstyti. Ir tada prisimenu, kad tos įmonės logotipus esu matęs ant buvusios Tanagros pastatų. Tai manau, kad navigatorius man čia neprireiks. Aš ir taip puikiai surasiu ir davažiuosiu į kitos vietos. Tai turiu dar 7 minutės. Esu labai gerai pagal grafiką. Plius esu susiplanavęs krūvą darbų, kuriuos padarysiu tarp filmavimų, nes važiuojam į pagrindinį ofisą dabar tos įmonės. O paskui persikelsim, kaip suprantu, į kitą skyrių, kur jie ten turi savo kažkokius padalinius, ar ne, tai biškį dar reikia dar pasikartoti klausimus, kurie padeda išpildyti temai. Ir va taip, va. Tai sudėtingi čia tie dalykai, bet Inovacijų DNR, kaip laidą mes filmuojam, tai mes pirmam sezone turėjom net 3 redaktorės, kurios dirbdavo prie skirtingų laidų, skirtingai jas išpildydavo, o dabar jau išsirinkom vieną, su kuria mums komfortiškiausia ir geriausia dirbti. O, pavyzdžiui, pagal Jurgį projekte, aš redaktoriaus, nei režisieriaus visai neturiu. Ir gal visai norėčiau, nes tas vat projektas, verslas nuo idėjos iki pelno, jisai galėtų turėti redaktorių, kuris būtent ir dėliotų tas visas mintis, ko mums ten reikia, kad viskas būtų gerai išpildyta. Tai, nu, čia toksai pageidavimas, kad atsirastų tas redaktorius su inovatyviom idėjom, su tokiom, nu, atitinkančio mano lygmenį idėjom ir išpildymo, ir būtų šaunu. Tikiuosi atsiras. Gal jūs, kuris nors žinot ir mokat tuos dalykus daryti, tai kandidatuokit. Ieškom redaktorius pagal Jurgį tam tikriem projektam įgyvendinti. Viskas, sufilmavau su Cargo Go video, buvo blemba nerealiai sunku. Nerealiai sunku. Rimtai sunku buvo, bet sufilmavau. Einu dirbti savo darbų. Aš nesikeiksiu, kokia šiandien buvo sudėtinga mano diena, kad jūsų neišgąsdint, bet susirinksiu maišus. Gan sudėtinga šiandien, nes dariau ekstra mylę. Tai yra, neturėjau šiandien filmuoti iš tikrųjų jokių Inovacijų DNR interviu. Tiesiog išgirdau kodinį pavadinimą Cargo Go ir sutikau, nes aš žinau, kad tai man ateityje atsipirks tas laiko persiskirstamas. Bet aišku, kad visi tie darbai, ką šiandien susiplanau, ką susidariau į darbų sąrašą, jie nepasidarė. Ačiū Dievui, kad bent jau aš pasidariau darbų sąrašą. Bet yra ir gerų naujienų šiandien, tai žiūrėkit, ką aš gavau. Aš kaip influenceris gavau patestuoti Peugeot. Ir tai yra mano pirma pažintis su naujoju Peugeot. Žinokit, kad aš turėjau savo pirmą automobilį ir mano pirmas automobilis buvo Peugeot 405. Tai čia kažkokia tai revoliucija. Susidedam visus šaltkrepšius. Kuprinė į saloną. Žiūrėkit, nėra rėmo. Krūta. Kuprinė čia. Ir einu perstatyti į 8 į kiemo galą, nes į 8 liks laukutį šiandien nakvoti. Nežinau, kada jinai dar nakvojo laukelį, bet nu norisi patestuoti tą mašinėlę. Nu ką, brolyti, susipažinkim. Tu esi naujasis technologijų dievas, kaip sakant. Peugeot mums nori parodyti,
kad jie irgi gali daryti super automobilius. Nes čia yra 2 litrų benzininis motoras su 147 kW, yra 200 arklio galių, jeigu aš gerai skaičiuoju. Ir tada prie dar ratų yra prisabačinti 2 beveik po 90 arklio galių elektriniai varikliai. Tai yra kombinacija elektros ir benzo, kaip mano i8. Bet ar čia i8? Ne, čia pežo. Bet važiuokim, pažiūrėkim, kaip mums seks. O! Užsivedėm. Varom išsibandyti. Tas žmogus, kuris man ją perdavė, man atvarė Laurynas, aš neturėjau laiko nuvažiuoti pasiimti. Tai jisai liepia būtinai išsibandyti visus modus. Ne tik važiuoti ten vienu modu. Šiaip iš tikrųjų važiuoja labai lengvai. Bet, nu, tai yra normalu, nes prie benzo prisideda dar sinchroniškai ir elektra. Ir aišku, kad jis turi visas juostų palaikymas ir kitas funkcijas. Tai pabandysim, kaip čia mums seksis susigyventi su šitą mašinėlę šitą parą laiko. Nes aš ją turiu iki trečiadienio, bet aš neturiu laiko. Trečiadienį aš turiu būti labai toli nuo Lietuvos, tai neturėsiu laiko šios testuoti. Pažiūrėkim, kaip gatvėje reaguoja žmonės į Peugeot, nes man su i8 nėra problemų įsukti ir įvažiuoti. O su Peugeot, kad ir super krūto, nes jis padailintas tokiam žaliom linijom, sku, jau ne taip paprasta. Bet faina, nėra to lago. Nu jo, Power Hybrid įsijungia. O, juostų palaikymas. Na, iš tikrųjų gerai. Kas yra nepatogu, tai nu, žiauriai nesuprantu, kaip tas vairas. Ta prasme, man sunku jums perduoti, bet blėdis man iš karto yra per vidurį to spidometro. Ir aš jo užkelt negaliu, jis daugiau nesikeli, leidžiasi. Ir aš nuolatos, aš nematau to spidometro. Gal tą sėdynę galiu persiregoti? O, į viršų, nesamoningai. Tai tas slepiasi, man pastovi už vairą. Vat aš, vat dabar taip, kaip aš matau, tai va taip, turiu pasilenkti ir pažiūrėti. Tai automobilis nuvažiavęs beveik 16 tūkstančių kilometrų. Nu, visiškai naujas. Ir čia, kaip sakant, jau yra deminis karas, kad parodyti ir labiau populiarinti šitą tipą automobilių. Tai yra benzina kombinuota su hibrida. Bandžiau surasti, kur čia rodo, kiek jisai turi elektros užsikrovęs. Nes čia, kaip suprantu, galiu važiuoti tik ant elektros su juo, kaip ir su i8. Viskas, man viskas yra pažįstama ir man viskas suprantama. Bet kur čia tie dalykai yra, aš negaliu surasti. Nesikeikiu, pavargau šiandien, sakai dieną. Tai gal neieškosiu, ryt sūnų čia įsadinsiu, kol važiuosim į mokyklą, viską suras ir viską nustatys. Nu va, kamščiai turi ir savų pliusų, nes biškį pasėdėjau ir pasinagrinėjau šitą mašinytę. Tai apie pirmiausia apie mašinytę. Tai čia yra Peugeot 508 PSE. Ką ta abreviatūra reiškia, nežinau, bet faktas, kad čia yra naujo tipo hibridas, kuris sukuria supergalę. Tai jūs pagalvokit, jeigu čia yra tiesiog 200 arklio galių, kuriuos sukuria benzininis 1.6 variklis, tai dar yra 2 po 80 arklio galių elektriniai varikliai, nu, prie tų smulkmenų gal ten 8.2 arklio galės, tai yra beveik 360 arklio galių po, kaip sakant, Peugeot kapotu, arba kitaip sakant, jau dabar negalima sakyti po kapotu, nes, kaip matėt ir čia, tie elektriniai varikliai, jie yra šiek tiek išskirstyti. Jau nebėra taip, kad variklis sukuria pačią pagrindinę galę, čia tik taip po kapotu. Iš tikrųjų, dabar jau perduodama iš baterijos energiją į galinius ratus ir ten stovintis variklis, tiesiog jau pradeda sukti. Tai čia yra, žodžiu, Peugeot 508 Sport PSE. Tai yra geras, greitas automobilis, universalas, šeimininis universalas, tai yra talpus automobilis ir be galo ekonomiškas. Aš jį gavau vat, pilnu baku ir pakrautą baterėją. Aišku, čia tas pakrovimas 16 km galima su nuvažiuoti. Ne visai pilna dar, čia yra vat, gabaliukas dar dasikraus, bet čia tai benzino pilnas bakas.
Tai man labai primena į 8, viskas labai panašiai. Tik į 8 man maksimaliai, aš esu pakrovęs iki 30 km galima nuvažiuoti. Ir realiai, nu, esu nuvažiavęs kokius 22, 20 gal 4 km, tik tai ant elektros. Tai manau, kad šitas automobilis gali labai labai panašiai. Aišku, jis yra sunkesnis, bet jis yra ir komfortabilesnis, nes čia yra daugiau vietos, čia yra galima susėsti visą šeimyną ir lėkti, ne taip kaip į 8, mes 3 su vaikais vos telp. Kitas privalumas, kurio jūs net negalit numanyti, jeigu nevažiuojat per kamščius į mokyklą ir iš mokyklos su tais maršrutais, tai yra važiavimas autobusų juosta. Tai yra nerealus laiko taupimas, kol dar tų elektrinių automobilių nedaug. Tai vat kaip su šitu pluginu, tai gali lėkti tą autobuso juostą, tai yra kažkas tai fantastika. Sutaupau kokią 20-30 minučių, aš taip manau. Privalumai šito automobilio, ar ne? Nepatogumas, tai vat, kaip ir sakiau, su tuo vairu tokiu keistu. Ir jo pozicija, aš norėčiau, kad jį užsikelti daug aukščiau, nes aš kažkaip neįpratęs vairuoti tarp klino. O čia taip padaryta, bet nu čia taip dizaineris suprato sportišką sėdėjimą ir čia bandyta sukurti kažkokią Formulę 1 ar kažkas panašaus. Nu tokį labai sportišką interjerą ir sportišką sėdėsiną. Nors iš tikrųjų mes sportininkai sėdėm taip, kad rankos alkūnės būtų ne per aukštai pakeltos, bet nuo kūno atitrauktos, kad mes galėtumėm turėti kuo didesnį kampą, pasukti vairą ir kad kuo efektyviau mes suktumėm tą vairą. Tai čia skirtingas išsivaizdavimas, kaip turi atrodyti lenktynininkas sėdintis automobilį ir kaip iš tikrųjų praktiškai sėdi. Bet tai yra normalu. Tai šitas automobilis turi panoramą, šitas automobilis turi elektrinę bagažinę, šitas automobilis turi night visioną, kaip suprantu, naktį, šitas automobilis turi juostų palaikymą, šitas automobilis turi klasės zonas, šitas automobilis, kaip suprantu, turi kažkokį focal, kažkokią tai audio sistemą. Tai aš manau, kad jisai tikrai labai gerai prifarširuotas. Įdomu tik, kiek jisai kainuoja. Aš padarysiu namų darbus, pasirausiu ir jums galėsiu pasakyti, kiek toksai automobilis realiai šiandien dienai kainuoja. Ir jūs jau galėsit nuspręsti, ar vertas šitas automobilis tokių pinigų, ar ne. Mokytojų diena. Nežinau, ar jūs pamenat mokytojų dienas, bet man tai kelia tik tai geriausius prisiminimus, kada mes keisdavomės, kada mūsų mokytojus pavaduodavo mokiniai, kada paskui mes pavaduodavom mokytojus. Atsimenu, kad mes patį geriausią tokį juoką esam suorganizavę, tai kada susikeitėm mokyklom, nes kai ateina tie mokiniai pavaduoti mokytojų, jiegi nežino, kokia klasė turi būti. Tai mes susikeitėm tarp 8 ir 9 vidurinių tiesiog visom klasėm. Tai vat, buvo tokie prisiminimai. Tai mes vaikam irgi stengiamės sukurti gerus prisiminimus net ir mažiausiam šventėm. Ir ką šiandien mokytojų diena? Nei vieno automobilio apžiūra negali apsieiti be ekspertų. Todėl aš surinkau profesionalių ekspertų komandą, kad jie pasakytų Peugeot 508 Sport PSA geras automobilis ar ne? Bazinis modelis šito automobilio tai kainuoja 66 tūkstančius, o mūsų komplektacijos, su kuriuo mes važiuojam, tai 68 tūkstančiai. Bet matai, kiek mažai, ta prasme, kiek daug opcijų jau yra baziniam automobiliai, nes damoki tik tai 65 ir 68, tai 3 tūkstančius eurų damoki, ar ne? Tai reiškia, kad bazinio automobilio komplektacijoje yra labai labai daug opcijų, ar ne? Gali pavardinti, kas tai yra šitam automobiliui? Tai į mūsų įeina pilka selenium, nu tai spalva, šildomas priekinis stiklas ir tada 7 ar 4 kW vienfazinis įkrovėjas ir elektra valdomas stiklinis stoglangis. Su, nu, stoglangis realiai. Tai va tik tiek įeina į mūsų mašiną. Tai yra, čia papildomai dapirkta yra, ar ne? O bazėje visa kita yra juostų palaikymas, naktinis matymas, garso sistema, čia viskas yra bazėje, ne? Jo, čia daugiau nieko nėra išskiriu šitų kitų daiktų. Nu. Nu, Monika, tu kaip ekspertas gali tarti savo žodžius? Aš kaip pasivėjau, čia labai daug kas šviečia, čia panoramas, šviečia viskas, padukose irgi, kur padukai šviečia, aš pasistebėjau labai daug kas šviečia, aš nežinau, ar jinai antiek, ar jinai geresnė už X7,
Bet man atrodo, mūsų septintas geresnis. Mūsų geresnis, man atrodo. Ačiū ekspertui už nuomonę. O tu davėtai savo įspūdžius, ką galėtum pasakyti? Nu, man kaip ir čia viskas patinka, išskyrus vairą. Nu, nežinau, man nepatinka Peugeot vairai. Nu, kažkodėl tai. O taip viskas kita patinka. Ir patogu sėdėti. Man labiausiai patinka šitoj mašinoj, tai vat šitas dalykas, kad mes galim važiuoti A juostą. Mes judame per miestą daug greičiau negu kiti. Ate, ate. Ate. O tai šeiminiam universalui, man atrodo, pats svarbiausias elementas, nes vaikus reikia vežti į mokyklą, kaip ir man reikia vežti. Ir jeigu mes važiuojam ne su pluginu, tai mes turim stovėti bendram kamštį su visais. O jeigu mes judam su pluginu, mes galim sau leisti važiuoti A juostą. Viskas. Geros dienos. Iki. Iki. Labą dieną. Pasiruošęs skristi? Nu. Ir va šitas gėlytės, va taip pasuimk. Va, kad jos būtų arti. Viskas. Gražios dienos tu. Iki. Veizas man sako, kad aš būsiu po 8-9. Man reikia būti 8. Ir čia labai gera proga išbandyti hibridinį, arba kaip sakant, plagininį automobilį, kuris leidžia važiuoti autobusų juostom ir, kaip sakant, pabandyti kompensuoti tų 9 minučių skirtumą. Iš tikrųjų, tai dabar dar trumpai apie automobilį. Pastebėjau, kad yra prie D raidelės šuje B. Čia įsijungia B tada. Ką tai reiškia, nežinau. Ir prisiminiau šitą gerą tokią rankinėlę, kuri įjungia atstumą ir cruise kontrolę. Tai kaip mano senajam Peugeot 206. Tai faina, kad jie išsaugo tradicijas. Tai yra tokia išliekamoji vertė, aš sakyčiau. Ir tai yra labai labai gražu, kada gamintojas apie tai galvoja ir palieka tokius elementus, kurie, nu, leidžia pajausti tą nostalgiją, panostalgijuoti, norėjau sakyti. Nes iš esmės Peugeot 405, mano Peugeot 206, tai yra mano jaunystės automobiliai, kurie man kėlė pačias geriausias emocijas. Smagu, kad Peugeot jas išsaugojo ir galima jas čia surasti ir pajausti. Nors iš tikrųjų nelabai patogu valdyti. Ir kai tu pagalvoji, kad tu tenai turi kažkur tai pasirausti ir paieškoti tos kruizo kontrolės, aišku, tu įpranti, bet pirmą kartą atsisėdus, nu, čia labai keista. Ir mano Peugeot 206, tai dar ir muzika taip valdėsi. Tai iš tikrųjų, čia jau tik tai kruizo dabar kontrolė čia perkelta, nebe muzika, bet vis tiek smagu prisiminti tokį elementą, kuris čia yra įdėtas. O, rodo, kad yra policijos. Kaip tik išbandysim, ar jie užskaitys čia, kaip plagina šitą automobilį, ar ne. Važiuojam pažiūrėti. Dabar pagrindinis išnaudojimas. Aišku, kad mes esam mes, Citroenas C-Maxas EV priešais mus, dar prieš tai yra BMW Grand, šeštas Grand Coupe, man atrodo, jis taip vadinasi. Tai jisai yra 4 ekipažė, tai dėl to važiuoja, bet iš tikrųjų mes judam pakankamai greitai. Tai dabar dar apie panelę, kuri yra čia priekyje ir kurią man pastovė užstoja vairas. Aš ją va taip pamatau iš tikrųjų. Tai jinai man visą kelionę meta žinutes. Tai yra mato žmogų einantį, rodo atsargiai automobilis išvažiuoja. Labai jautrus davikliai. Pas mane BMW X7 jie yra, bet jie netokie jautrus. O i8 iš vis to neturi. Tai, nu, nėra su ko ir palyginti. Bet i8, kaip ir šitas automobilis, turi tą patį privalumą. Tu gali važiuoti elektrą, tu gali jį pakrauti, tai yra, tu gali naudotis autobuso A juostą ir judėti, kaip sakant, be kamščių.
Nu ką, pradėjom visai neblogai, rodo, kad man iki tikslo liko važiuoti 21 minutė ir atvykimas pailgėjo dar 2 minutėm, tai yra, aš jau vėluoju geras 10 minučių, bet va dabar mes pasiduosim pačiam greičiui, priešais mūsų Leafas elektrinis. Viskas pagal taisyklės kol kas. Lenkiam. Leafas mus veda. Aš beveik privažiavau jau prie savo kelionės tikslo. Tai noriu pasakyti, kad vėluoju tik tai 3 minutėm. Tai yra ačiū hibridiniai pavarai. Bet iš tikrųjų, kadangi važiavau daug kamštį, tai sunaudojau visą batarėjos likutį. Nors pakrauta man rodė, kad galiu nuvažiuoti pradžioje 18, paskui 16 km. Tai, nu vat, išnaudojau. Tiesiog jisai yra labai labai mažas. Ir tas dabar automobiliukas, kuris turėjo 360 arklio galių, tapo eilinis 1.6 200 arklio galių benzininis automobilis. Nors iš tikrųjų, kai su elektra ir kai man reikėjo dasivyti ten eilę ir biškį spustelti kamštį, aš pajaučiau malonumą. Tas sukimo momentas jo tikrai labai labai geras. Jisai tikrai turi smarvęs tas automobiliukas. Gerai, dabar reikia pasiparkuoti ir ieškoti Janos. Paparkavau šitą nuostabų automobilį, bet jau galinę vaizdo kamerą, tai gėda kam parodyti. Tai yra tokia kokybė. 2021 metais hebra tokia kokybė. Aišku, kad labai padeda pasiparkuoti. Pasiparkau labai lengvai. Turi jisai visas 360 kameras ir daviklius. Lengva buvo pasiparkuoti, nors nejaučiu šito automobilio gabaritų. Bet kaip mačiau tokį vaizdelį ekrane. Pataupyta. Man asmeniškai atrodo, kad šiandien dienai elektroautomobilių pati įdomiausia dalis, tai kaip juos pakrauti. Tai kadangi dabar atvažiavau į Lietuvos ryto televiziją duoti interviu laidai, bus tiesioginė transliacija ir leis man 15 minučių papičinti, tai aš vat galvoju per tą laiką išnaudoti ir Gedimino 9 parkingę pabandyti pakrauti šitą Peugeot. Žinau, kad gale laidas, mačiau, maišė yra ir dabar nei figa nesuprantu, kaip čia padaryti, bet nu pabandysiu to išsiaiškinti. Nes iš esmės, kaip suprantu, reikia pajungti į rozetę. Prie raktelių Peugeot man yra davę igničio tokį pakabuką. Tai kaip suprantu, tas igničio pakabukas, tai reiškia, kad tu kai kur yra sumontuotas ignitis, tu gali ten įkrauti. Čia yra ne igničio pakrovimo statelė. Nu, pažiūrėsiu kieno ir bandysiu kažkaip tai pajungti krautis, nes turiu už 15 minučių būti jau grimo kėdėjai. Elint. O, čia yra Vytautas Jokužis, mano draugas, Elinta. Tai reiškia, reikia ieškoti kažkokio matyti appso Elintos ir bandyti pasikrauti su Elint. Nežinau, ar pradėti nuo appso paieškos, ar dabar pradėti nuo laido įkrovimo. Tai planas pradėti nuo laido buvo visiškai teisingas. Nes situacija yra tokia, kad čia, negaliu parodyti, yra tokia pati rozetė, kaip yra čia. O laidas, kurį man pažo yra idėjas, kaip šitas, yra va toksai, va. Tai yra vienas galas toks, kurį kišiu į mašiną, o kitas galas yra va toks, kurį reikia kišti į namų rozetę. Ir šūdą aš įkišiu. Matyti gnitis. Duoda su laidais tikriausiai, dėl to ir ten yra tas pakabukas igničių. Viskas, einu į Lietuvos rytą, duoti intervą apie transporto inovacijas, apie inovacijų DNR laidą, paimu kaukę, nes jau dabar visur jos prašo ir visur jos reikia ir nebesiparinu. Nors pasistačiau elektrinį automobilių vietoj, kaip į 8 ir tai jau yra gerai. Tokia realybė, nepavyko pakrauti. Labadiena. O eterį? Ne. Ne? Ne. Instagramo eterį, ne? Galima užeit ir kaip... Gerai, man padarė grimą. Tėvau dabar pasvedėja. Labadiena. Labadiena, labadiena. Taip atrodo mūsų Elryto TV studija. Štai, net kiek čia. Galima skaičiuoti, kad 2-3 ekranai, galima kad 6. Kad 6, ne?
O kiek kamerų tu turi? Vieną? Turiu vieną, dvi, trys. Naudojam dvi šitoje laidoje. Jo? Paprastai, bet kai gyvas žmogus būna visus trys. Filmavimas pabaigtas. Grimo nesivaliau, nes lėksiu dabar dar į kelis filmavimus, inovacijų DNR laidos. Bet dabar turiu sugrįžti iki savo mašinos, susimokėti už parkavimą ir lėkti toliau. Bet iš tikrųjų dar turiu vieną skambutį labai svarbu. Tai šoku į susitikimą. Tai vat, voltas kai kraunasi, tai jisai matot, vat pas jį ir čia tokia rozetė. Ir čia tokia rozetė. Tai čia rodo čerdžią. O aš turiu tik tai paprastą įkišti į miesto tinklą. Tai gal ofise man tą pavyks padaryti. Nes šiaip iš tikrųjų liūdna, kai važiuoja ir jisai nepakrautas. Tai tas 1.6 varikliukas. Nu kaip benzas, jisai duslintuvai sudėti tikrai mandri, gerai parpia, bet nu vis tik 1.6 lemba benzinas. Nu viskas, atsisveikinu su pežiuku, palieku Lauryno maloniai, persimetu viską pas Dainių, tai jis mane pamėties iki filmavimo vietos, šiandien tokia diena. Sveikas Dainiu, saulėtikio 10. Let's go. Dainis atvežė mane iki saulėtikio, tai esu saulėtikio 10. Nepatikėsit, čia vat už mano nugaros yra tas bendrabutis, jame gyvena mano ne du klasiokai, Darius ir Linas, kai mokėsi Vilniaus universitete. Aš patekti negaliu, tai turėsiu skambinti ir bandyti susitarti su komanda, kad mane įleistų. Gerai. Pafilmavom Vilniaus universitete gerai, gerai. Lazerius, okay. Įspūdingai, technologijos ir kurie yra pritaikomi. Ir dabar atvažiavom filmuoti su Bored Panda, su Tomu. Norėtumėt ilgo videoblogo, ne inovacijų DNR laidai su Tomu Banišausku Bored Panda interviu, a? Parašykit komentarus. Tai dabar susirinksim hebrą, kameras. Ir eisim ten kažkur, tai kur yra įsikūrus Bored Panda. Septynios 19 ir aš jau esu pasiruošęs kelioniai į Lenkiją. Daug kelio laukia. Noriu šiek tiek pagalbėti apie vakar dieną, nes buvau toks pavargęs, toks nevalgęs, kad nu, nebuvo jėgų apibendrinti viską. Tai vakar buvo labai labai efektyvi diena, net aš savim žaviuosiu, kaip aš viską suspėjau ir kaip aš viską padariau. Tai prasidėjo viskas ryte nuo mūsų asmeninio susitikimo su Jana, mes turėjom reikalų užupyje. Tada aš greitai, šiek tiek vėluodamas, nes kamščiai buvo mokytojų diena, lėkiau į filmavimą Talent Gardene. Čia Vilniuj prie London Grillio, buvusiam Teo telekomo patalpose buvusiuose įrengtas workspaces. Talent Garden, tarp kitko aš ten galvojau gal eiti su pagal Jurgį projektu pradžioj, jie būtų kaip partneriai, rėmėjai ir ten galėtų sėdėti mūsų darbuotojai, tuo metu dar dirbo Ilona. Tai iš tikrųjų viskas pasikeitė, kai pamačiau, kad nėra parkingo, pamačiau, kad vis tiek nėra taip patogu, kaip yra dabartiniam Worklande, o prieš tai būsio jumo Gedimino 9. Tai yra parkingas, tai yra visa infrastruktūra, ten yra London Grillis, talutis, taip, labai skanu pavalgyti ir smagu, bet aš dirbtamas ne visada spėjau eiti po restoranus, tai už tai aš pasirinkau Worklandą. Ir Worklandas dabar tapo ir mano laidos inovacijų DNR partneriu, nežymiai jie prisideda, bet 600 eurų per mėnesį, tai yra, kaip sakant, vis pliusas, o ne minusas. Ir čia vat rodo mano atkaklumą, kad ne viskas statosi iš karto, reikia dirbti ir tie partneriai tavim patikė, kad vis dėlto tu nepradingai, tu ne vienadienis dalykas ir padarysi. Bet aš ne apie tai. Aš norėjau papasakoti jum apie tai, kad Talent Gardene mes filmavom pas tokį Viktorą. Viktoras turi įkūręs įmonę, labai sunkiai tarėsi, kažkas su Genius, žodžiu, Elvio paprašysiu, parašys apačioj. O jo įmonės užduotis suefektyvinti reklamą socialiniuose tinkluose naudojant dirbtinį intelektą. Ką tai reiškia? Reiškia, žinot, kad mes, jeigu norėtumėm padidinti sekėjų skaičių YouTube ar socialiniuose tinkluose, tiesiog galėtumėm užsipirkti daug reklamos,
Ir tą reklamą galėtumėm tiesiog švaistyti veltui, nes žmonės scrollindami vis tiek sunaudos tą pušą, o nei pasuskraibins, nei nupirks, jeigu tai mūsų elektroninė parduotuvė. Tai jų yra darbas daryti mum unikales, mum personalizuotas reklamas. Tai yra patarti klientui. Tai yra, jeigu aš pavyzdžiui esu blondinė ir noriu prisiauginti plaukus, nes pasakoju apie keisą prieaugintus plaukus, tai man rodys blondinę su prieaugintais plaukais. Jeigu aš esu brinetė, tai brinetė. Aišku, gali būti visiškai atvirkščiai, nes jie analizuoja duomenis ir taip savo klientam pataria, kaip reikia vykdyti kampanijas. Šiaip iš tikrųjų, tai yra dirbtinis intelektas, yra ateitis ir jis iš tikrųjų ateity tikrai, manau, kad kurs ir filmus, mum personalizuotus, tai yra mum vieni mes norim vieno actiono, kiti kito actiono, tai va tas dirbtinis intelektas padeda labai suefektyvinti, taupyti pinigus, nu nes tu neturi taikyti visiem ir pristaikyti prie visų, o padaryti konkrečiai savo žiūrovai, taip tu turi padaryti skirtingus variantus, pavyzdžiui, kaip mes brainstorminom ir pakalbėjom, kaip tai galėtų būti pagal Jurgį, tai pagal Jurgį kanalą žiūri verslų žmonės besidomintys verslų gyvenimo fizika, tai yra gyvenimo fizika, iš ko gyvenimas sudėtas, tai atitinkamai turėtų jiem padaryti būti ir video. Tas video neturėtų trigerinti nei namų šeimininkių, nieko blogo neturi prieš namų šeimininkės, nes namų šeimininkė gali būti daug veiklesnė ir darbštesnė už mūsų visus. Aš turiu omeny, kad yra tam tikras segmentas, kuriam skirtas šitas video ir šita auditorija, jinai turėtų būti darni. Tai pagal tai galima toliau fokusuoti reklamą, nes tu gali padaryti su reklama savo ir blogų dalykų, nu, ta prasme, gali užsiauginti visai neteisingą auditoriją ir sulaukti daug heito ir taip toliau. Po Viktoro mes iš karto lėkėm, aš lėkiau į ofisą, komanda lėkė filmuotis kitų reportažų, mano ofise tai buvo paprasti darbai, aš bordinu naują vadovą Klaipėdos ir Kauno plėtrai, tai yra, ieškosim tenai naujų perspektyvų, nes ryšim su Baltarusija labai krito srautai būtent Klaipėdos ofise. Kaunas ir taip manęs ne visada tenkino, nors ir vietą pakeitėm ir esam patogesniai, tai bus Algis atsakingas būtent už tų regionų plėtrą, tai yra, važiuos tenai, žiūrės teritoriją, taip kaip aš darydavau kažkada, tai jisai bus mano rankos galva, neš man duomenės, aš juos analizuosiu ir priiminėsiu sprendimus. Tai buvo toks jo onboardinimas, briefas su HR-ais, nes mes jau labai gerai pritaikę tą technologiją, kada mes išsikeliam tikslus bandomajam laikotarpiu, tai yra papildomai pagalbom, nežinot, atrodo vieną sakai, kitą girdi, o trečią supranta. Tai sukalbėjom su HR-as, buvo tarpininkas, kuris susidėjom tos tikrai kokybiškus tikslus pirmiem mėnesiam. Tada aš lėkiau į antrą filmavimą, o antras filmavimas pas buvo Linkmenų parke su dirbtiniu intelektu, kuris atpažįsta vaizdus. Tai yra vaizdų atpažinimo sistema. Ir niekada negalvojau, kad pavyzdžiui automobiliuose irgi yra naudojama vaizdų atpažinimo sistema, tuose jau aukštesnio lygio automotive, kur self-driving, ar ne, kur patys vairuojantys automobiliai yra naudojama vaizdų atpažinimo, kad jis susiorientuotų, kur jis yra ir kur gali būti. Tai pakalbėjom tikrai labai smagiai Linkmenų parke, o užsukau dar pas mūsų draugus, su kuriais ketinam daryti dronų šau. Nu visi tikriausiai matė, yra dronų šau, kaip dronai skraido ten su programa užduota užduotim ir šviečia. Tai kažką norėtumėm tokio padaryti transporto inovacijų forumo metu, kuris jau netrukus spalio 21-22 dieną bus. Tai tenai, paskui sekantis buvo interviu su super lazeristais, tai yra saulėtekį lazeristai, kurie sukūrė net tokią materiją. Aš turiu telefone keliolika sekundžių pafilmavęs, tai Elvis gal įdės. Jie yra tiesiog pagamino lazeris, laužė orą ir iš to gaunasi materija. Nu, žodžiu, kosmosas, ką daro lietuviški lazeristai. Ir tikrai sako, kai jie dalyvauja parodose, tai iš Amerikos, iš Vokietijos ir iš Lietuvos lygiai tokio pačio dydžio stendai. Tai reiškia, mes turim tokią industriją sukūrę lazeristų. Ir sekantis buvo Tomas Banišauskas, Boret Panda. Wow, žmogus. Aš per bendrus pažįstamus su juo jau buvau pažįstamas, mes esam su juo jau bendravę, bet nebuvo taip laiko, kad valandą laiko mes su juo kalbėtumėmės apie įvairius reikalus, apie mano verslo reikalus, apie jo verslo reikalus. Ir tai yra
žmogus pavyzdys atkaklumo, darbštumo ir visagalumo. Tai yra, jisai pats rašydavo, pats keldavo į serverius, pats sudarydavo programą, ką rašys kitą dieną, pats sekdavo rodiklius, pats keisdavo banerius. Nu, žodžiu, nes Bored Pandas paprastas verslas, dabar išsivystęs į, kaip sakant, unikorną, jisai tikrai pasieks milijardą apyvartos, aš manau, kad labai greitai. Tai, reiškia, jisai užsiima reklama, bet reklama ant savo pačio, ant savo pačio sukurto srauto. Tai yra, jisai rašydavo labai įdomius blogus apie įvairius įvykius, dalykus ir taip toliau, o socialiniuose tinkluose, nu, tarsi, kurdavo, kaip čia, kanalą kurdavo, ar ne, kuriam reklamos, o dabar dar ir pradėjo kurti video. Ir taip užsidirba pinigus, taip tame sraute reklamuodamas, nu, ta prasme, įvairius dalykus. Tai iš tikrųjų, vau, wow. O, man Veizas rekomenduoja važiuoti per Trakus. Lekiam per Trakus, seniai nelekiam. Tokia vakar diena, nusikaliau, parėjau, pavalgiau, iš savaitgalio buvę likę burgerių mėsytės, burgerių pavalgiau, tris burgeriukus tokius namų suvalgiau, atsirado jėgų, nulekiau į ofisą, susirinkau, kaip sakant, savo žaislus šiandien dienos programai Lenkijoje, pasirašiau popierius, kuriuos reikėjo man pasirašyti, ir grįžau namo. Buvo tikrai intensyvi, varginanti diena, bet be galo įdomi ir be galo mane pakrovus. O dabar yra ir Lenkija, tai yra kelias ilgas, bet, kaip sakant, aš išnaudoju efektyviai, tai yra paklausau kažkokią tai knygą, dažnai paklausau tiesiog muzikos, nes pats su savim, su muzika, tai čia yra beveik pusė bėgimo, nes mane pakrauna bėgimas. Ir viskas, tai šitas video turėtų būti toksai, nepamirškit subscribe'int kanalą, man patinka, kad jūs komentuojat, tai komentuokit ir nepamirškit transporto inovacijų forumą, kuris visiškai netrukus ir norėčiau sulaukti kuo daugiau dalyvių iš, kaip sakant, transporto ir logistikos sferos, nes mes kartu galim padaryti pokyčius. Taip, čia buvo Jurgis Adomavičius, iki kito karto, iki.